diena, su jumis kanalas Taro Akis. Sveiki visi mano prenumeratoriai ir kanalo svečiai. Šiandieną turėsime bendrą Taro kortų skaitymą. Klausimas toks, ar man pavyks numesti svorio, ar man pavyks sulieknėti. Taigi, ypač moterims aktualus šitas klausimas. Taigi, paklauskime kortų, kiek pozicijų mums reikėtų. Idėja tai būtų kaip ir viena pozicija. Na, nežinau kodėl. Na, tarkim, jeigu viena pozicija, mėginkim tada trumpą video, jeigu kortos taip nurodo, vadinasi, taip reikia. Taigi, ar pavyks jums sulieknėti? Šita korta bendra visiems sako šitaip, kad tiems, kurioms moterims ypač aktualus šis klausimas, be abejo, tai gali būti ir vyrų, dėkoju ir 15% vyrų, kurie taip pat žiūri mano video. Tai žinote, jums visada jūs esate nepatenkinti savo kūnu. Šita korta rodo, kad viduje jūs jaučiatės, kad norite atrodyti visiškai kitaip. Jūs viduje savo sąmonėje, pasąmonėje įsivaizduojate visai savo kūną kitokį, išvaizdą kitokią. Jūs tarsi jaučiatės įkalintas savo kūne, lyg visai kitoks žmogus būtumėt viduj ir tą visai kitokį siluetą įsivaizduojate, žiūrėdamas į veidrodį. Tik suvokite, kad jūs įkalina jūsų kūnas. Tačiau jūs niekaip negalite iš to išsivaduoti. Pažiūrėkime priežastis, kodėl jūs negalite išsivaduoti. Jūs niekaip negalite priimti griežto rimto sprendimo. Jūs negalite vien paėmus logišką mąstymą, protą ir pasikliauti tik juo, nes jumum tvirtą tokį nusistatymą užgožia tie fiziologiniai poreikiai, žūtbūt noras pavalgyti, dar kai kuriems kokios problemos. Na vėlgi, kiti, žinote, ieškote tokių šansų, kas jums padėtų sulieknėti, na, tarkim, perkate kokią nors arbatą, ale ten stebuklingą, jos išgersite ir sulieknėsite. Mėginate išleisti pinigus, ar tai sporto salėms, ar tai kažkokioms dietoms, kurios vėlgi neduoda rezultatų. Dar priežastis žiūrėkime. Vėlgi, nepakankamai matyti judate. Reikėtų labiau judėti, labiau išlieti energijos fiziniams pratimams. Jūs matyti labiau norėtumėte galbūt ramiai gulėti ant sofos, išgerti kažkokių stebuklingų piliulių ir taip sulieknėti. Vis dėlto trūksta valios ir trūksta judesio. Toliau. Vėlgi, tie tokie mainai, noras jums už tą įdėtą triusą, noras gauti kažkokį pasimėgavimą, gal jūs nerandate, kaip save apdovanoti. Va, tarkim, aš šiandien pasistengsiu valgyti tik tai pusę, sakykim, tos normos, kokią valgau įprastai. Tačiau aš turiu gauti už tai sau kažkokį apdovanojimą. Jūs tada turite nusistatyti, ko jūs labai norite. Tarkime, norite labai kažką įsigyti, nusipirkti. Na, kaip pavyzdys moteriai, gal noriu vat šitų būtinai batelių. Na, ir tarkim, užsibrėžkite sau tikslą. Va, kai numesiu 2, 3 ar 5 kilogramus, va tada aš sau leisiu nusipirkti šitą daiktą, įsigyti šitą daiktą, gal kažkur nuvykti, gal dar turite kažkokią tai svajonę. Taigi jūs turite sau susigalvoti paskatinimą.
Vėlgi, turite atsisakyti, daugeliui trukdo kažkokie tai, na, pokyliai, baliai, susiėjimai, išgerinėjimai, alkoholio vartojimas, kuris vėlgi skatina valgyti. Jums galbūt sunku atsisakyti kažkokio tai tokio skanaus maisto. Jūs pakviečiai svečius, pakviečiai į šventę, ten tiek tortų, tiek ten pyragaičių, tiek skanių ten patiekalų įvairiausių, tiek skanių gėrimų, kokteilių, jūs nesusilaikote ir vis dėlto, na, jūs ta aplinka, tiesiog aplinka įtraukia. O Korto sako, jums reikėtų rasti savo bendraminčių ir būti tokioj aplinkoj, kuri skatintų jūs lieknėti ir nesusigundyti. Taip, atsiprašau. Ir paskutinė korta, pusiausvyra ir nuosaikumas, tai yra taupumas, tai yra subalansavimas ir žūtbūt stengimasis per ilgą laiką, po truputėlį, mažais žingsneliais, saikingai viską vartoti. Ir tada jūs ateisite, paklausę, pasirinkę tos patarimus, kurie čia buvo, prieisite prie savo tikslo. Taigi, ko aš visiems ir linkiu. Ir visus apkabinu, linkiu daug valios, stiprybės, pasirinkti savo tinkamą metodą ir bėgant laikui pasiekti tų rezultatų, apie kokius jūs svajojate. Su jumis buvo kanalas Taro Akys.